Tikriausiai niekas manęs taip nepaskatina sutvarkyti namų kaip video turinio kūrimas. Net ir svečiai. Taigi, vos tik užėjus į šituos namus, galima pasakyti, kad juose gyvena vaikai. Ir dabar nusiimus vyro kroksus, galėsim praeiti kartu per namus. Taigi, viens, du ir galima eiti. Pirmiausias dalykas, šita spintelė, ji čia atsirado visiškai spontaniškai, kadangi šitoj erdvėj, paskui parodysiu iš kito kampo, vis dar neturim spintos. Na, aišku, visą laiką viskas remiasi į finansus, tai štai kaip atrodo ta erdvė. Ir joje turėtų būti didžiulė spinta, kur yra atsisėsti ir veidrodis. Ir vienu žodžiu, galbūt kada nors ateis tas laikas. Dabar čia yra mūsų holas, skaitomas koridorius. Dabar galim užeiti į tikriausiai dažniausiai varstomą durim kambarį, vonios kambarį. Jisai turi tokį tai apšvietimą ir ledo iškart integruotą lubose vienu paspaudimu įsijungia. Mano veidrodis. Jisai įsijungia atskirai su šituo mygtuku. Ir va štai kaip atrodo. Šita spintelė yra iš Ikėjos. Atskirai jai pirktas stalviršis irgi iš Ikėjos. Tai daugmaž susiderinom. Mano baltos plytelės, kurias jau reikia valyti. Ir šitas kambarys patapo baltu. Tik todėl, kad reikėjo kažkokios atsvaros, nes viršuje yra juodas vonios kambarys, tai norėjosi kažko tokio biški lengvesnio ir ne taip, kaip čia pasakyti, ne tokios romantiškos aplinkos svečiams. Vis tiek, pirmo aukšto tualetas yra jisai toksai lankomiausias, ypač svečių atžvilgių. Tai dušas, įdomus kuriozas, kaip pasistatėm šitą dušą. Ir pradėjom naudoti, jisai pyst ir sugedo. Ir tada pradėjo visas čia varvėti, tai laukiam pakaitinės dalies. Tik tada galėjom pradėti maudytis. Va tai va, aišku, padukas čia nes vakaris. Tai žodžiu, galim keliauti toliau. Toliau yra katilinė, tikriausiai pats nuobodžiausias kambarys. Na, bet einam. Ir dažniausiai jisai toks į sandėlį pavirsta, tai čia ir siurblys, su kuriuo tikrai dažnai naudojamės. Na, ir čia naiva viskas ir nuo vaikų slepiama. Ir skalbykla, kuri irgi dažnai tokia ne tik skalbykla, bet ir, nu, kaip spinta naudojama. Amžinas skalbinių krepšys, nes vos tik išsiema iš skalbenkės, įsideda į džiovyklę, viskas keliauja čia ir antra partija, taip toliau. Ir vienu žodžiu, čia nesibaigiantis reikalas yra. Tada garažas. Tai čia jau vyro valdos. Ir apšvietimas. Žodžiu, viską pats darėsi. Elektrinės. Saulės elektrinės, žodžiu, visas tas reikalas. Spintelės irgi išikėjos. Čia tiesiog visiškai spontaniškai irgi vieną dieną sugalvojom, kad reikia nusipirkti ir pasidaryti, žodžiu, tai viskas iš Ikėjos, čia pats darėsi, tai irgi vežimą reikia išplauti ir parduoti, nes vakaris jau nebe važinėjo su vežimu, tai žodžiu, mašiniukas, viršui irgi lentynos vyro darytos, kad galėtų padangas laikyti, nu ir žodžiu, ir čia dažniausiai vyksta jo video montavimo darbai ir visa kūryba, nes mašinai deda aparatūrą, tai žodžiu, galite sekti MCD audio YouTube. Gerai, keliaujam toliau. Toliau jau yra ta didžiausioji ta erdvė vadinama, kurią jūs dažniausiai ir matot. Kamba reikia nusipirkti stabilizatorių telefonui. Tai laiptai vis dar nėra baigti dažyti, kadangi turėjom su rangovais kuriozą. Žodžiu, gal papasakosiu kada, tai jie taip ir nėra pabaigti lygiai taip pat kaip ir čia, nors tas kuriozas vyko jau prieš bene metus, tai žodžiu, laiptai taip ir liko, nepabaigti, tai vyras kada turės laisvo laiko, nes tikrai dabar tuos savo YouTube video daro ir taip toliau turi pilną projektų,
Tai reikia pabaigti va čia viską dažyti, žodžiu. Ir tada laiptai tik tai bus pabaigti. Tai gerai, svetainė. Kas labai fainai ir tikrai niekiek nesigailiu, kad čia yra akmens masės plytelės. Jeigu būtų plokštė, nu nežinau, ilgamžiškiau, manau, bus. Spintelės, labai dažnai klausia dėl spintelės. Čia yra 3 spintelės po 1 metrą. Ir aš ieškojau tokios spalvos, būtent kad būtų ąžuolo, kad derintųsi su laiptais, tai jas pirkau senuko elektroniniai parduotuviai. Tai kam įdomu, galit pasižiūrėti pas juos, nes atrodo, neturi tipo baldų, jie galbūt ir parduotuviai neturi, bet iš tikrųjų elektroniniai parduotuviai yra nemažai visko. Va, ko mes dar neturim, tai plintusų. Tai niekur dar nėra plintusų. Tai kada nors pabaigsim šitą reikalą, kai atsiras laisvesnių pinigų. Toliau sofa. Sofa yra, aš pataginsiu iš kur, parašysiu apačioj. Tai žodžiu, jų puslapyje mes išsirinko modelį. Nu mes, aš viską rinkau, aišku, nes visas namų grožis priklauso visą laiką nuo manęs. Aš vyrui neleidžiu kištis, nes būna, nu, tragedija. Nesupyk, bet taip yra. Yra atspari vandens sugerimui, yra lengvai valoma, bet kas po metų laiko jau su jie atsitiko, tai vaikai tikrai vasarą labai mėgsta palaipėt murzinom kojom ir jinai va, visa va tokia va, tai reikia žodžiu imti tą siurblį plaunamą ir valyti, nes nu tikrai jinai dabar atrodo nu tragiškai, galbūt iš toli jum niekada ir nesimato, bet nu ta prasme jinai tikrai jau pagyveno savo. Bet šiaip labai džiaugiuosi šitą spalvą, nes nugrinai tapo tokia namų akcentu. Ir tada kėdės irgi derinom, jeigu būtų buvusios juodos, tai jos būtų čia paskendusios. Tai irgi labai džiaugiuosi, kad išsirinkau tokias kėdės. Aišku, mes... O, Jėzus, biškį padusau. Aišku, ką mes darėm su tom kėdėm, tai labai limituotą pasirinkimą turėjom. Nes ta sala yra mūsų pačių daryta, čia yra IKEA spintelė, stalį viršį mes užsakinėjom iš trukmės, tai kėdžių aukštis. Tos įprastos baro kėdės, kurios būna prie salų, jos yra labai aukštos, o tos paprastos kėdės, jos yra per žemos, tai turėjom labai mažą pasirinkimą kėdžių modelių, tai visą laimę, kad radom šituos baldų turgui, tai vienu žodžiu. Buvo čia visokių niuansų su tuo namų įrengimu. Žodžiu, labai fainai, kad čia yra plytelės, nes vasarą jos vėsina. Žiemą, nu nežinau, žiemą šiaip tai vėsios jos yra, bet grindys šildomos, tai vaikai laksto vis laik basi. Žodžiu, biški oro pritrūko. Kame yra esmė, be stabilizatoriaus labai sunku vaikščioti po namus, nes tikrai ranka neišlaiko stabilaus vaizdo. Dabar mūsų stalviršiai ir spintelės. Spintelės yra iš IKEA'os. Tuo metu, kai įsirenginėjom namus, tai tiesiog buvo chaosas su visais rangovais. Tai mums čia labai vieni gali atsilaisvina, vieni padaro ir taip toliau. Ir paskutinis dalykas, ką mes dėjom, lubas. Lubos yra įtempiamos, nes mes tikrai taupėm. Kadangi buvo grinai toks jau, kad tik pridavimui priduoti tą namą, tai žodžiu, taupėm ant lubų, dėjom įtempiamas ir jos buvo paskutinis jau tas štrichas. Ir tik tada galėjom išsimatuoti jau konkrečiai spinteles ir visą virtuvinį, todėl mes tiesiog užsisakinėjom iš IKEA'os, patys projektavomės ir nu negalėjom mes laukti tiek ilgai, kad mum baldininkai juos pagamintų. Tai žodžiu, ar taip mum reikėjo matinių spintelių, tai gerai, turim mes matinės spinteles. Visa laimė, kad jų buvo IKEA'ui, stalviršių IKEA'ui laukti reiktų 3-4 mėnesius, tai jau tuos mes užsisakėm iš trukmės. Ir labai gerai, kad turim draugą baldininką, kuris mums ten labai greitai suvairavo juos, nes baldininkai tikrai greičiau juos gauna negu paprastas užsakovas. Tai, va taip, mes ir susidėliojom. Žodžiu, salos dydis priklausė nuo šitų spintelių ilgio, o gal atvirkščiai. Tai gavosi tikrai nemaža sala, bet kartais norėtųsi netgi ir didesnės. Būtų daugiau erdvės, tai turbūt jinai būtų ir didesnė. Tai spintelių viršutinių mes neturim, pakanka pilnai šitų. Ten indam džiavinti ir taip toliau, tai tikrai nereikėjo, nes yra indaplovė, jį išdžiavina, pis sudedami viskas ir tikrai nepasilgstam tų kabančių spintelių, nes apačioje jų yra apstu
ir tikrai pilna vietos susidėti visus virtuvinius rakandus. Ar dėl juodų kriauklių, dėl juodų maišytuvų. Jeigu pas mus namuose nebūtų filtravimo sistemos, tai mūsų giraitės vandenis būtų viską jau senai užnešę, užteršę ir taip toliau. Tai labai džiaugiamės, kad turim tos filtrus. Ir tada nebūna kalkių, arba tinuko aš dar nesu nei karto plovus, nes atsimenu bute, dar kai Šilainėse gyvenom, tai aš arba tinuką gal turbūt kelis kartus per savaitę su actu virindavau, nes non-stop kalkės. Tai jeigu ne faktas, kad yra filtruotas vanduo, čia viskam būtų šakės. Tai jeigu statotės namus, pasidomėkit, koks pas jūs yra vanduo, miesto ir taip toliau, ar kalkėtas ir taip toliau, tai nepasivarginkit, įsidėkit filtrą ir tada galėsit drąsiai turėti juodos spalvos maišytuvus ir apskritai nesikaups niekur tos kalkės ir neturėsit vargo. Tai žiūrėkit pagal save. Mūsų gartraukis yra su anglies filtru, neturim čia dasivedę. Rodžiu, nes būtų buvo irgi tuo metu labai daug knisliavos. Kas pasidaro, tai šaunuoliai, mums čia buvo irgi toks ir taupimo variantas ir tikrai nesigailėm, nes viskas tvarkoja su juo. Tai vienu žodžiu, nežinau, mums pasiteisino tas gartraukis su anglies filtru. Matot, jisai niekur neišeina, bet jisai yra iki pat lubų. Nežinau, jums dabar matosi, bet mums pasiteisinės dalykas. Va, atrodo iki pat lubų, atrodo gražiai, bet jisai neįeina į lubas. Tai štai va taip va. Tai va, mūsų tos įtempiamos lubos ir realiai jos yra matinės, tai nelabai matosi netgi, kad jos yra įtempiamos ir ta prasme, mum tai pasiteisino, nieks jokių šampano čia butelių nešaudo, todėl neprasimuša jokios skylės ir valosi lengvai ir va čia va jau reikėtų pavalyti va aplink tą rekupo, žodžiu, reikės pavalyti. Labai lengvai valosi, tai priežiūra tikrai yra lengva. Dabar apšvietimas. Kaip mes rinkomės apšvietimą? Pirmiausia, tai bėgelis yra koridoriui. Tai mes ir norėjom tokio, nu aš viską rinkau, nes labai daug domėjausi tuo metu, žiūrėjau, kaip dizaineriai daro. Tai akcentinis apšvietimas virš salos. Čia jau grinai yra tas toksai, nu būtinas tas apšvietimas virtuviai. Tai šitas apšvietimas ir svetainės zonos apšvietimas. Realiai turi būti būtent kelių tipų apšvietimai ir mes viskas suderinam. Nu tikrai, aš manau, kad labai gerai žiūrisi. Ir dabar iš kur mes pirkom šituos, neatsimenu, kaip vadinasi, iš ekolumeno. Jo, ekolumeno. Tai kas su šitom lempom negerai? Mes turėjom vidurinę berods keisti lempą, kadangi buvo brokuota ir vis tiek jinai kaba šiek tiek šonų. Tai žodžiu, turėjom mes biškį knisliavos su šitom lempom. Nu, bet kažkaip tai išsprendėm. Šitas laidas čia kabo, nes čia planavom dėti kondicionierių, bet jisai taip čia ir neatsirado, nes supratom, kad labai gerai namai vėsinasi grindinio šildymo ir šaldymo būdu. Tai taip ir neatsidūrė čia kondiškė. Jeigu atsidurs, tai ir tai kitoj vietoj. Daug kas darosi ir pas kaimynus čia šalia irgi šviežiai toks pat lygiai namas pastatytas. Mačiau, kad taip yra pasidarę. Tai darosi apšvietimą virš užuolaidų. Grinai tame bėgelėje. Bet galiu pasakyti, jisai visiškai nepraktiškas ir aš labai džiaugiuosi, kad mes tokią nedarėm, nors svarščiau. Tai būtų, manau, išmesti pinigai, kadangi jisai apšviečia užuolaidas. Tai jisai būtų toksai tik tai dėl vaizdo. Nepraktiškas visiškai. Tai labai džiaugiuosi, kad to nedarėm. Toliau apšvietimą rodysiu virš laiptų. Dabar laiptai. Vienas jungiklis čia, kitas yra viršui parodysiu. Tai yra akcentinis, bet ir aišku atliekantis savo funkciją apšvietimas. Laiptai su laiptais, Jėzus, irgi turėjom labai daug reikalų su laiptininkais, labai ilgai mums čia darė juos. Gerai, reikia jau išvalyti tas lempas. Tai, žodžiu, šitą šviestuvą irgi mačiau ekoliumene, bet jisai buvo ženkliai brangesnis, tai aš lygiai tokį patį radau Ermitaže ir mes jį nusipirkom. Tai labai esu patenkinta, nes tikrai labai labai gražiai atrodo, ypač ant šlaitinių lubų. Labai norėjau visą laiką va tokio va grinai laiptiniai apšvietimo. Ir ta prasme, belie kiek dulkių jau ant jo.
ir jį tikrai yra sunku valyti, bet aš pasiekiu, tarkim, kelis, va tik iš šito lygio, o kitus vyras pasiekia. Tai vyrelį galėsi tvarkyti mūsų chandelier. Ir va, užlipus laiptus yra jungiklis ir išsijungia. Gerai, galim įsijungti. Ir dar vienas jungiklis yra tam, kad turėtume šviesos koridoriui šitam. Čia, aišku, tas laidas raudonas kabo čia prieš gaistriniai reikia. Čia jutikliui. Bet kamesnė šitas jungiklis čia šviesą užkuria. Tai labai fainai ir tikrai užtenka apšvietimo šitame koridoriui. Šitas vargelis. Vargo vakarienė. Mes kiek turėjom laiko laukti šitų turėklų. Ir svarbiausia, šitam va dalykui, čia turi būti stiklas. Šitam dalykui jie pagamino laikiklius. Mes sumokėjom už visą turėklą ir pasilikom dar tik tai 300 ar kiek, kad pagamintų tą stiklą. Nuo vasario mėnesio gamina. Nuo pernai metų vasario mėnesio ir jie mus pamiršo, bet mes, kadangi turėjom tikrai išlaidų ir saulės elektriniai, tai mes irgi tipo pamiršom. Ir tada dabar šita niša gaunasi tiesiog... Nu, jinai uždengta, vaikai neišlys, tai kada nors užsisakysim patys čia stiklą. Tai labai daug tokių niuansų yra, kai taupai ir turi įsirenginėti namus. Gerai, toliau einam į miegamąjį. Visur va palikom šlaitinės lubas, nes matėm, kaimynai pasidarė lygiai. Tai jeigu lygiai, jos būtų buvusios labai žemos, kadangi va šitas va... taškas yra jau tas žemiausias, tai būtų lubos visos va tokiam taške. Tai mes pasilikom tas šlaitinės lubas ir labai labai džiaugiuosi, nes nu tikrai išskirtiniau atrodo negu paprastuose namuose. Visur tie raudoni laidai vis dar kabo, nes ta priešgaistrinė nesudėta. Ir šitie va irgi čia pa kažkas turi būt. Kažkaip vadinasi, vis pamirštų, kaip vyras sako. Čia du papildomi remeliai nupirkti, nes turėjom nuotraukų tik tai tiek iš buto parvežtų. Tai, žodžiu, vis dar čia niekaip neįsidedu nuotraukų. Mano augaliukas ir dabar čia turim drėgmės matuoklį. Šiaip drėgmės užtenka, bet kažkodėl jam galiukai biški ruduoja. Nu, tai aš jį purškiu dar kiekvieną dieną. Bet čia tik prasidėjo tada, kada jau atėjo šalčiai. Žodžiu, va, visur plintusų vis dar nėra. Šitie staliukai iš Ikėjos, šitos smilgos iš aerodromo pelkės, lova irgi iš ten pat, iš kur ir sofa, irgi lengvai valoma, lengvai prižiūrima, labai faina, labai džiaugiuosi. Pirkom tokio dydžio lovą, nes bute turėjom metro kem pločio irgi lovą ir paskui nusipirkom naują čiužinį ir... Nenorėjom to čiužinio palikti bute, nes brangus. Tai į butą nupirkom naują kitą čiužinį pigesnį nuomininkams, o savo parsivežėm šitą, todėl reikėjo lovą atitinkamai tokią dydžią pirkt. Bet realiai, tarkim, kaip kiti sako, kad šita lova galbūt per maža metras kiam, pripratė prie 2 metrų, bet čia niekaip jau 2 metrų nepastatysi. Tai teko pirkti metro kiam lovą. Tai va. Šiaip norėjau labai apšvietimo nuleisto nuo lubų, bet ką žinau, ir taip gerai gavosi. O gavosi šitaip, todėl, kad mums statybininkas išvedė čia laidus. Jo, nežinau, ko, neatsimenu netgi, ar vyras kaltas, ar kas, sorry, Mindaugai, bet turėjo būti iš lubų apšvietimas, nu tai jau paskui teko taikytis ir ieškoti savo čia tų lempų. Va tai va, gavosi su miegamuoju. Kas liečia karnyzą, tai irgi negalėjom daryti tos nišos kaip pirmam aukšte, kad būtų paslėptas tas karnyzas, nes čia va, jisai eina iki pačia, o lubos jau čia žemėja, tai teko užsisakyti ir laukti paprasto tokio karnyzo, kad galėtume pakabinti užuolaidas. Nu, užuolaidas jau šitas, tai užsisakinėjau ir siuvo. Dabar jau pats laikas būtų karnyzą biški pakelt, nes jisai nuo svorio leidžiasi. Tai va, ir šiaip labai fainos užuolaidos ir kas gerai, jos labai kokybiškos ir tikrai labai fainos medžiagos, tokios pačios beje kaip lova.
Ir galėsiu pataginti irgi, iš kur pigiau užsisakyti čia moteris siuva. Tai, nu, žodžiu, na, aš esu labai patenkinta šitom žoldom. Čia ir pirmam, ir antram aukšte yra tos pačios. Tik pas vaikus yra iš Ikėjos. Toliau mano darbo kambarys, mano kompas, siuvimo mašina, nes anksčiau siūdavau. Tai ji vis dar čia, nes nu prireikus namuose, ką nors galima daryti. Ir darbo kambarys / drabužinė. Irgi čia non-stop betvarkė, žodžiu, mano sportinis krepšys ir taip toliau visokios siuntos, kad kas atkeliauja. Ten yra darbo reikalai, pakavimo medžiagos mano burbului. Ir, žodžiu, ir visokie reikalai darbiniai. Tai, žodžiu, visko čia yra. Toks grinai darbo ir drabužių kambarys. Kas liečia apšvietimą, tai rinkomės mes tokius va bumbulus ir pas vaikus kambarį, kad galima būtų apšvietimą skirtingą nusistatyti. Šiaip tai turim pultelius, bet jų nenaudojam. Tai, žodžiu, dim, kaip jisai vadinasi, neatsimenu. Nu, bet žodžiu. Gerai, einam į tą juodą į vonios kambarį. Čia ko trūksta, tai žaliuzių. Čia aš vis niekaip iš vyro neišprašau, kad mum tikrai jų reikia, nes čia jau ir palūžusios. Šitos iš senukų, čia grinai tik tai tam, kad nuo kaimynų atsidengt. Bet šiaip labai noriu čia medinių, nu irgi va tokio va ąžuolo spalvos. Tai turėtų belia kaip gerai atrodyt. Tai apšvietimas čia yra irgi va tie, tokie patys bumbulukai. Čia yra irgi tas pats ledinis apšvietimas. Ok. Šitą spintelę irgi tik neatsimenu, iš kur pirkom, blemba, nes jinai tikrai nėra gaminta, bet labai ilgai ieškojau tokios spintelės. Tai, žodžiu, maišytuvas irgi juodas, irgi nekalkėja, nieko, dėl tos pačios priežasties nukalkinimo. Laisvai pastatoma vonia, tai žinokit, jinai tikrai yra laisvai pastatoma, todėl jinai gali važinėt. Tai, žodžiu, nenustepkite, jeigu pasistatysit laisvai pastatomą vonę ir ji slidinės. Tai va, bet labai gražiai atrodo. Maišytuvas irgi neužkalkėja nieko. Dar vienas puodas. Čia šiaip tai turėtų būti spintelė iki lubų, bet irgi dar nepriejom, nes su finansais. Bet šiaip labai esu patenkinta, kad pasidarėm tokią, kaip čia pasakyti, nu, romantišką vonę. Nu, žiūri, fainai. Tai grinai tokia jau, nu, šeimos erdvė, kur tu ateini pailsėti, prisileidi vonę ir grinai ilsiesi. Tai žiūri, fainai, labai labai norėjau ir tikrai nėra priežiūra jos kažkokia tai išskirtinė dėl vieno aspekto, dėl kalkių. Jeigu būtų kalkių, tai čia va čia va visa šita va siena būtų, nu, non-stop aptaškyta ir apkalkėjus, bet kadangi kalkių nėra, tai, nu, labai gražiai. Tai ko dar neturim čianai, tai tualetiniui popieriui laikiklio. Nusipirkom grinai tik tai tą šluotą, tai kol kas belia kur stovi. Tai žodžiu, realiai ir visą chemiją ir viską reikėtų susidėti į tą spintelę, kuri atsiras kada nors čia. Tai vat. Gyvatukai irgi pas mus, gyvatukai juodi, matiniai, irgi visur detalės daugiausia ir stengiamės daryti tokias juodas matinės. Šiaip galvojau čia apie auksinį, bet paskui ne. Persigalvau ir viską padarėm juodą matinę ir tikrai labai džiaugiuosi. Šitas tik tai va atsipalaidavo. Tai reikia pragręžti po storesnę skylę ir, žodžiu, įdėti storesnį tą varžtą. Nu tai vyrui čia vis knisu protą, kad turi padaryti, tai padarys. Tai va, šiaip žiauriai džiaugiuosi būtent šito vonę. Tai man čia pasiteisinė viskas. Dėl durų, kas pasiteisinė. Duris mes bazėje užsisakinėjom ir patys dėjom. Jėzus, kiek čia vargo buvo tas duris įdėt, bet užsisakėm su magnetiniu to pritraukėju, tai labai fainai. Žodžiu, nereikia rankenos lenkti ir taip nesidaužo, kai užsidarinėja. Tai va, tai va. Žodžiu, labai fainas dalykas. Gerai, vargo vakarienė, vaikų kambariai. Čia absoliučiai viskas, ką dabar matot, yra tiesiog arba iš buto kas atvežta. Realiai jo, šitas pufikas iš svetainės atvežtas. Tai
Margaritos motiejaus ir dabar jau vakario lovytė. Tai vis dar naudojam, jau paskutiniam vaikui norim tikrai sunaudoti iki pat pabaigos, kol nupirksim kitą lovą. Šiaip vyras labai nori dvi aukštės lovos čia bernams. Nu, realiai su lubų aukščiu aš biški bijočiau, nes kadangi lubos yra įtempiamos, bijočiau, kad pradurs. Bet, tipo sako, užtenka to aukščio, nu tai galbūt kažkaip tai pagalvosim. Bet realiai dabar šitie kambariai atrodo visiškai kitaip, negu atrodys, kad nors vėliau, kas užknis savą. Bernai eina, atrodo, nu, nauji namai, čia kai kur pasivalys, kai kur jau reikės šveisti nauji namai, bet va, plintusų dar nėra, o sienos jau, va, ypač šita, nudaužytos. Tai žodžiu, šita siena turėtų būti mokslams skirta, čia paskui bus stalai, lelele, žodžiu, visai kitaip atrodys čia. Biškį pasitaupysim, galbūt užsisakysim tos baldus, nežinau, kaip čia bus, mūsų saulės elektrinė šviečia. Tai, vat, kol kas šitie kambariai yra apie nieką. Čia labai daug čia ko neprirodysi, nes, nu, realiai, nieko jose nėra. Jeigu kažkas sako, trūksta jaukumo, bla, bla, bla ir panašiai, tai aišku, trūksta, nes jie neįrengti. Jie yra bele kaip sumesti ir, nu, ką padarysi? Margaritos kambarys, nu gerai, viskas, kas čia jau turi būti, tikrai turi būti, tai šita lova. Čia spintelę nusipirkom, paskui vyras gal, ne, aš keliusiu turbūt, kai vyras ją be instrukcijos surinkinėja, nes jau tiek iki jos baldų yra surinkęs, kad nu šakės. Tai va, žodžiu, lova irgi iš ten pat, kur ir mūsų lova, jau pirkom tokią didesnę, princesiškesnę, nes čia jos vienos kambarys, laikinai motiejaus lova, čia stovi dėl vakario naktinių prabudimų. Tai va, MM, Motiejus ir Margarita kol kas kartu. Tai irgi kol kas šalai. Dabar grinai yra taip kompaktiškai viskas sudėta ir bele kaip. Tai šitam kambarį paskui bus visiškai viskas kitaip, kai atsiras jau mokyklinis stalas ir taip toliau. Nu, kol kas va, čia naivo stovi Motiejaus lova. O paskui bus jau čia mokslo erdvė, nes yra visur rozetės padarytos ten, kur turi būti stalai. Tai jeigu statotės namus, kruopščiai susiplanuokit, kuriuose vietose turėsit kokias rozetės, nes čia turėjo stovėti spintelė, tai čia ir yra rozetė. Va, visur privaryta jau, nu žodžiu. Tai vat, su karnyzais čia lygiai tas pats, nebūtų išėję padaryti nišinių. Čia šešėlį metą kažkas, nu žodžiu. Tai vat. Veidrodis irgi kol kas nupirktas. Belia koks papigiam, nes jinai ateina kiekvieną kartą čia na ir aš vos tik išvalau. Jinai jį, nu, maklevoja, nučiupinėja. Nu, tai toks laikinas, kad tik tai panelė princesė turėtų kur pasižiūrėti žodžiu į veidrodį ir pasimaklevot. Tai vat. Ko aš pati labai labai laukiu, tai pavasario, vasaros sezono, nes iš šitos saulės elektrinės mes darysim pavėsinę, nes čia ir realiai yra pavėsinė. Čia bus tokia, nu, bele kokia didelė ta pavėsinė su sienom, įvairiausiais reikalais, lelele ir panašiai, tai pamatysit būtent tuo šiltojų sezonų. O kaimynams pats metas būtų namą atsišviežint, tai sodinimas, viešpatėliau ir šiltnamis ir taip toliau. Nu čia visas dar projektas prieš akis. Tas kiemas mūsų nėra mažas. Tai, žodžiu, yra reikalų jame. Ir šitą visą sienelę norėčiau turbūt pakeisti. Nu žodžiu, eksperimentuokit su savo kiemu, visą laiką žinokit, kad galit viską persodinti, jeigu nepatiks. Tai, žodžiu, kieme nusimato labai daug reikalų. Šitos smilgos irgi lygiai taip pat iš aerodromo pelkės. Šiaip tai labai daug kur galima tų smilgų prisiskinti. Čia yra tiesiog paprasčiausiai nendrės, kurios išsproksta. Tai jos išsproksta jau rudeniop ir tada galima jas skinti. Biškutį grįžtam į šitą vonę. Tai kas man nepasiteisino, lemba darbiniai reikalai krenta, kas man nepasiteisino, kol neatradau aišku valiklio, tai baltos plytelės ant grindų. Nedėkit baltų matinių, nesvarbu matinių ar kokių plytelių ant grindų, nes matysis va kiekvienas še. Tai to tikrai nedarykit. Tai pasimokykit iš mano klaidos šiuo atveju.
Dabar kas liečia dušo sienelę, labai džiaugiuosi, kad darėm tik tai sienelę ir nepilnai uždaromą dušo kabiną, nes čia neprisitaško toliau vačianai. Tai galit nebijot, mano patarimas tikrai, jeigu norit, kad gražiai atrodytų ir tikrai yra funkcionalu, tai galit pasidaryti ir paprastą sienelę. Nebūtina daryti uždaros kabinos, kas jau, nu gal kitiem gražu, man ne. Medinės žaliuzės irgi vonioj. Neprisitaško čia tiek vandens, kad jom kažkas atsitiktų, tai viskas tvarkoj. Aš nebijojau medinių žaliuzių vonioj ir man jos tikrai pasiteisino. Dabar kas liečia plyteles ant grindų, lemba. Reiks prasivalyti jau grindis. Tai dėkit tokį raštą, kur kuo mažiau matytųsi, kad jos yra murzinos ir tikrai toks raštas yra dėkingas, pilkos grindis ir su tokiu vabiški. Ir tikrai ant jo nesimato purvų, aišku, ant plytelių matosi ten visokie trupiniai ir panašiai, bet, nu, manau, ant visko matosi. Tai tikrai galit nebijoti dėti pirmam aukšte plyteles, kadangi tikrai labai praktiška. Kaimynai susidėjo laminatą ir, nu, aišku, ypač virtuvės zonoj laminatas ilgai nelaikys. Tai tikrai yra praktiškiau, šiek tiek brangiau. Mes labai tikrai investavom į tai, kas buvo labai labai svarbu. Tai ne į baldus, kaip kažkas gal sakytų, ai, ikėjos čia spintelės. Nu gerai, galbūt kada nors mes pasikeisim, arba mes negyvensim taip ilgai čia, kad mum rūpėtų tos ikėjos spintelės. Bet va, kas liečia grindis, tai mes tikrai rinkomės kokybiškas medžiagas. Viršui yra vinilas, čia yra plytelės, tai tikrai geriau susidėti vieną kartą brangiau, negu mokėti kelis kartus už laminatą. Tai čia mano nuomonė. Tai va, atrodo, parodžiau viską. Jeigu turit kokių nors klausimų, drąsiai klauskit, atsakysiu. Nežinau, ar viską paminėjau. Tai jeigu tik tai norit ko nors paklausti, drąsiai klauskit apačioje. Tai ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad esat. Ate.